Aurelijus Liškauskas. Niekam nežinomas žmogus į šokių projektą atvykęs iš Lietuvos provincijos. Berniukas iš Ukmergės rajono turėjo slaptą svajonę tapti žvaigžde. Ir dėl to jis ištisus 4 mėnesius vertėsi per galvą. Kėlė ir smaugė moteris. Jie uždusinta jau gerai, viskas, nebereikia. Šliaužėjo kaip kirminas ir demonstravo savo galimybės. Tempi, tempi tarp kojų, tempi ir galiausiai pritempi ir tada užsigauni. Jo sunkiame kelyje pasitaikė ne viena moteris. Buvo ir vyrų. Ateik. Aha. Kartais jis pats tapdavo moterimi. Ir galiausiai po visų pastangų šis arogantiškas berniukas iš provincijos... Tu čia sėdi, ko tu šypsaisi ištisai man? Aš čia nesišypsau. Ko tu žiūri mane? Aurelijų. Klausykitės, visi jau gali teikitės čia gerai, labai karšta, tikrai. Gal gali kas nors ateiti ir išvesti šitą žmogų? Giedriau, baig. Klausyk, Giedriau. Kas čia dabar? Jam negerai su galva. Giedriau, paskutinį kartą, atsiprašau, baigi. Tapo tikra lietuviška žvaigžde. Tai atpalaiduok bambuką, viskas yra gerai. Kontaktas dingsta, supranti, reikia, kad kontaktas sumažėtų iki pat minimumo ir čia priglausti. Mes jau matėme. Daugiau tokių Aurelijų pasaulyje ir Lietuva bus labai turtinga šalis.